Kaip atpažinti dažniausius valgymo sutrikimus? Valgymo sutrikimai yra dar nepakankamai suvokta milžiniška žmonių sveikatos problema. Manoma, kad valgymo sutrikimus patiria mažiausiai 9 procentai populiacijos, tai yra kas 11 žmogus. Net nuo 28 iki 74 procentų valgymo sutrikimų vystymėsi didelę reikšmę turi genetiniai faktoriai, tai ką mes gauname genetiškai. Valgymo sutrikimai yra pati pavojingiausia psichikos liga kartu su priklausomybė nuo opiatų, nuo narkotikų. Ir mirtingumas nuo valgymo sutrikimų yra antras po narkotikų perdozavimo. Žmonės miršta nuo valgymo sutrikimų. Apie 26 procentus žmonių sergančių valgymo sutrikimais bando nusižudyti. Apie 13 procentų jaunuolių iki 20 metų patyrė bent vieną valgymo sutrikimą. Tai realiai kas 8 jaunuolis patyrė iki 20 metų bent vieną tokį grėsmingą valgymo sutrikimą. Jungtinių valstijų duomenimis valgymo sutrikimai gresia daugeliui, nes 91 procentas moterų kada nors laikėsi reikšmingos dietos. 42 procentai pradinių klasių mergaičių nori būti plonesnės. 81 procentas 10 metų amžiaus vaikų bijo būti stori. Įsivaizduokite, 81 procentas bijo būti stori ir apie tai galvoja ir jaudinasi. 46 procentai vaikų nuo 9 iki 11 metų kada nors arba dažnai laikosi dietų. Beveik pusė. Nuo 305 iki 57 procentų paauglių mergaičių naudoja labai griežtas dietas, vėmimą, badavimą ar vaistus tam, kad nesustorėtų. Nuo trečdalio iki pusės ir daugiau paauglių mergaičių tai daro. Jungtinėse valstijose. Bet aš manau, kad ir mūsų skaičiai yra panašus. Kai mes kalbame apie valgymo sutrikimus, kalbame mažiau apie maistą, apie valgymą, o daugiau apie žmogaus psichologiją. Apie rimtai pažeistą ir sutrikusią žmogaus psichologiją. Gera žinia, kad sergantiems valgymo sutrikimais galima padėti. Ir šiuo metu yra visa eilė medicininių ir psichologinių, psichoterapinių metodikų, galinčių padėti sergantiems valgymo sutrikimais žmonėms veikti. Ir specialistai, kurie dirba su šia žmonių grupe, šitas metodikas žino. Bet pradėkime nuo diagnostikos. Kaip žinoti, kad jau turime valgymo sutrikimą? Kokie požymiai jį rodo? Ir būtent šią informaciją šiame įraše aš pateiksiu populiariai, taip padėdama suprasti savo simptomus ir situaciją žmonėms, kurie patiria patys valgymo sutrikimus ir jų artimiesiems. Taigi pirmas, bene dažniausias valgymo sutrikimas yra persivalgymo sutrikimas arba priepuolinio persivalgymo sutrikimas. Tai labai dažnas sutrikimas, dažna liga ir ji pasireiškia dažniau negu bulimija, dažniau negu
anoreksija. Statistika skirtinga, tačiau kai kuriais duomenimis persivalgymo sutrikimas gyvenimo eigoje įvyksta maždaug kas 30 moteriai ir kas 50 vyrui ir kas 70 paaugliui ar paaugliai. Labai didelis dažnis. Metų bėgyje Jungtinėse valstijose persivalgymo sutrikimą patiria 1,6% moterų, tai yra maždaug kas 800 ir 0,8% vyrų. O bulimija 0,35% moterų ir 0,1% vyrų. Skaičiai gali būti daug didesni, nes tyrimai rodo, kad tik keli procentai asmenų atitinkančių persivalgymo sutrikimo diagnostinius kriterijus kreipėsi dėl jo į medicinos įstaigas ir buvo diagnozuoti bei gydyti. Keli procentai tik tai. Dauguma žmonių kenčia ir niekur nesikreipia, ir niekur nesigydo ir dėl to toliau kenčia. Kokiais simptomais pasireiškia šis labai dažnas sutrikimas? Pagrindiniai persivalgymo sutrikimo simptomai yra: pirmas, didelio maisto kiekio suvalgymas vieno valgymo metu, lydimas kontrolės praradimo jausmo. Tai žmogus per palyginus trumpą laiką, iki 2 valandų mes matysim, suvalgo ženkliai didesnį kiekį maisto negu įprasta ir tuo metu jaučia tarsi pradės kontrolę, negalinti sustoti. Antras, toks priepuolis jis turi būti per savaitę bent vienas ir tie priepuoliai turi trukti mažiausiai 3 mėnesius, tada mes galim nustatyti persivalgymo sutrikimo diagnozę. Ir labai svarbus kriterijus, kad nėra po to persivalgymo nėra kompensacinio elgesio ir nėra badavimo, nėra maisto apribojimo labai didelio, nėra per daug didelio fizinio krūvio specialiai skirto, kad išnaudoti tą maistą, nėra vėmimo, labai svarbu, ir nėra laisvinančių vaistų arba diuretikų vartojimo. Tai yra žmogus persivalgo ir tiek. Ir dar yra papildomi simptomai. Tai yra valgoma greičiau neįprasta, net pajautus sotumą. Ir valgoma iki būsenos, kai tai tampa diskomfortiška. Valgoma nesijaučiant fiziškai alkaniems, žmogus nejaučia fizinio alkio, bet valgo impulsyviai. Trečia, valgoma vienatvėje, kad kiti žmonės nematytų, kiek ir kaip yra valgoma. Ir ketvirta, po persivalgymo priepuolio jaučiamas kaltės jausmas, gailėjimasis arba nusivylimas. Daugiau nei pusę persivalgymo sutrikimą turinčių žmonių yra nutukę, bet taip yra nebūtinai. Ir taip pat nutukę asmenys gali šito sutrikimo visiškai neturėti. Tai nekoreliuoja su kūno svoriu. Kūno svoris gali būti normalus. Kokie ypatumai dar yra būdingi persivalgymo sutrikimui ir priepuoliams? Tai yra pats toksai svarbiausias, dar kartą noriu akcentuoti, kad priepuoliai panašus į pasireiškiančius bulimijos metu, bet nėra valymosi. Priepuolio metu gali vykti tai, ką mes medicinoje ir psichiatrijoje, psichoterapijoje vadinam disociacija. Tai asmuo nepakankamai jaučia ir įsisąmonina, kas tiksliai vyksta. Vyksta kontrolės praradimas, bet jis gali būti neabsoliutus. Ir kaip, pavyzdžiui, priepuolis gali tęstis ir žmogus gali valgyti ir valgyti
jeigu jam kažkas paskambina ir jis gali kalbėti telefonu arba žiūrėti kažkokią laidą arba YouTube persivalgydamas. Bet tas persivalgymo priepuolis gali nutrūkti, kai kažkas įeina į kambarį. Gali būti, kad priepuoliai atsiranda spontaniškai, kaip mes matysim, neigiamo jausmo ir afekto metu arba po jo, arba gali žmogus planuoti persivalgymo priepuolius. Priepuolius provokuoja neigiamos emocijos, neigiamas afektas, bet kas gali būti. Tai yra jausmai kartu su mintimis, kartu su kūno pojūčiais. Priepuolius provokuoja stresas. Priepuolius provokuoja, atsiminkim, buvęs maisto apribojimas. Žmonėms su persivalgymo priepuoliais ir nervinė bulimija negalim griežtai apriboti maisto, nes tai provokuoja kitą priepuolį. Ir priepuolius gali provokuoti nuobodulys. Dėl to tie žmonės turėtų visą laiką būti įsitraukę į kažką, tai užsiėmę. Priepuolis dažniausiai trumpam sumažina tą diskomfortą ir padeda pasijausti geriau kabutėse, tačiau labai greitai apima dar didesnė disforija, nepastenkinimas, pyktis, blogumas ir neigiamas savęs vertinimas. Ir persivalgymo priepuoliai turi daug labai neigiamų pasekmių. Ir tokios pasekmės gali būti fiziologinės ir psichologinės ir socialinės. Tai fiziologinės pasekmės gali būti stemplės ir skrandžio problemos. Ir jos atsiranda labai dažnai. Yra pažeidžiami sfinkteriai, stemplėje maistas grįžta atgal, skrandžio disfunkcija ir tai gali išlikti ilgam arba visam laikui. Gali vystytis cukrinis diabetas, aukštas kraujospūdis, osteoartritas, sąnarių problemos. Miego apnėja labai būdinga, ypatingai jeigu trumpas kaklas ir atsiranda riebalų šičia. Miego apnėja yra labai pavojinga liga, padidinanti mirtingumą žmogaus kartais. Gali būti aukštas cholesterolis ir jisai sąlygoti širdies ligas. Taip pat šitas persivalgymo sutrikimas gali sukelti daug psichologinių problemų, taip kaip nerimas, depresija, savivertės problemos, santykių problemos. Taigi labai svarbu atpažinti šitą ligą, atpažinti persivalgymo sutrikimą ir jį gydyti. Antra liga, apie kurią aš noriu pasakyti jums ir pateikti požymius, kurie padės ją atpažinti, yra taip pat labai dažna. Jos dar nėra klasifikacijose, ji kaip atskira liga dar nėra pripažinta, bet tai tik laiko klausimas, nes labai daug dabar ir straipsnių, ir labai daug žmonių ją turi, ir mes kaip psichoterapeutai ją irgi gydom. Tai yra ortoreksija. Ortoreksijos esmė yra liguistas, obsesyvus, įkyrus domėjimasis, tai vadinama sveika mityba ir tokios mitybos laikymasis. Ortoreksija turintys asmenys pasižymi perfekcionizmu. Jie siekia visur, taip kaip jie sako, tobulumo, bet šitas jų siekimas padaro jų gyvenimą netobulu. Jie pasižymi dideliu nerimastingumu ir labai dideliu kontroliavimo poreikiu. Ir kai visa tai yra nukreipiama į valgymą, gali vystytis ortoreksija ir vystosi ši liga. Kokie svarbiausi ortoreksijos požymiai yra? Tai yra priešingai negu tie žmonės, kurie serga anoreksija ir bulimija, patiriantys ortoreksiją asmenys dažniausiai nesikoncentruoja
į kūno svorio sumažinimą. Visas jų dėmesys būna nukreiptas į maisto švarumą, grynumą ir sveikumą kabutėse. Jie obsesyviai, atkakliai ir įkyriai vengia maisto, galinčio padaryti neigiamą įtaką sveikatai ir ieško maisto, kuris jų nuomonė gali sveikatai padaryti teigiamą įtaką. Daug laiko šie žmonės skiria informacijos apie sveiką maistą paieškoms, jos įsisavinimui, katalogavimui, maitinimosi planavimui ir tam tikrų maisto gaminimo ir valgymo taisyklių laikymuisi. Tokių žmonių mintys tampa įkyrios, elgesys kompulsyvus. Ir savo susikurtos maisto pasirinkimo, vertinimo ir maitinimosi taisyklės suaktyvina stiprų šių žmonių nerimavimą, ligų ir užsiteršimo kabutėse baimę. Ir jie sukelia negrynumo ir net nešvarumo jausmą kūne. Ir net ir diskomfortiškus pojūčius kūne. Ir tada atsisakome ištisų maisto grupių ir pradedamos valymosi, badavimo procedūros, naudojami specialūs maisto produktai sveikatą gerinti. Bet tai daroma ne dėl kūno svorio, bet dėl sveikatos kabutėse. Ir aišku, jokios sveikatos tenais žmogus negauna tiek, kiek nori. Tada tokio žmogaus, kuris serga ortoreksija, vidinis gyvenimas pradeda formuotis apie sveiką mitybą. Sutrinka jo socialiniai ryšiai. Ir šio žmogaus ir savivertė, ir vidinė gerovė pradedama sieti su sveika mityba. Ortoreksija labai dažna. Tyrimai dar nepatikimi, nes nėra vieningų kriterijų, tačiau manoma, kad sutrikimo požymiai gali būti randami iki 60, o kai kurie sako 90% visų suaugusių. Ir mes žinome, kad ženkliai neigiamas pasekmes patiria tik truputį daugiau negu 1% populiacijos, 1 iš 100. Bet tos neigiamos pasekmės yra stiprios. Ir ortoreksija gali eiti greta kitų valgymo sutrikimų. Ir mes tą matom savo klinikinėje praktikoje, kad yra, pavyzdžiui, bulimija ir ortoreksija. Arba gali matyti kitus derinius. Ir tada šitiem žmonėm gerais ir teisingais norais, grindžiamas jų poreikis sveikai maitintis, sukelia žalingas pasekmes ir tampa sutrikimu. Ir šios žalingos pasekmės gali būti tokios, kaip kad obsesyvus domėjimasis sveiku maistu atima daug laiko ir resursų ir užgožia kitus svarbius gyvenimo aspektus. Labai didėja bendras ir specifinis nerimastingumas. Gali sutrikti socialiniai ryšiai, nes sveikas maistas tampa svarbesnis už juos. Ir kaip pavyzdžiui, gali būti nevalgoma kartu su kitais žmonėmis, nes jie valgo nesveiką maistą, arba norisi kalbėti tik apie sveiką maitinimąsi. Ir visos kitos temos atrodo neprasmingos. Ir tada mes galim pereiti prie trečios ligos. Žmogaus instituto platformoje apie ją jau yra. Todėl šiame įraše aš populiariai pateiksiu tik svarbiausius simptomus, kurie rodo, kad sutrikimas vystosi arba išsivystė. Ir
Patys svarbiausi nervinės anoreksijos simptomai yra: pirmas, maisto ribojimas, kuris veda prie sumažėjusio kūno svorio, mažesnio už normalų ir netitinkančio amžiaus bei fizinės sveikatos sampratos. Ir kūno masės indeksas mažesnis už 18,5 jau yra per mažas. Mes turim žinoti. Kitas simptomas labai svarbus yra baimė priaugti svorio, sustorėti ir elgesys siekiant to išvengti. Žmogaus pagrindinė tampa prasmė ir tikslas, kad tik nepriaugti svorio, kad tik nesustorėti arba svorį sumažinti. Dar vienas simptomas labai svarbus yra kūno masės ir formos suvokimo sutrikimai. Žmogus kitaip suvokia, neteisingai, klaidingai, iškreiptai savo kūno formas ir masę. Ir dar vienas simptomas yra savo liguisto lieknumo ir svorio nepakankamumo neigimas. Jie didžiuojasi savo lieknumu, o jeigu pažiūrėsim iš tikrųjų, tai savo išsekimu. Ir šie žmonės neigia, kad jie serga labai dažnai. Ir dar vienas simptomas yra lieknų kūno formų siejimas su saviverte. Tie žmonės mano ir jie taip jaučia, kad kuo jie yra lieknesni, tuo jų savivertė didesnė. Jie didžiuojasi galėjimu kontroliuoti savo formas ir savo svorį. Ir kaip papildomas simptomas gali būti obsesiniai kompulsiniai simptomai, tai yra nuolatinis įkyrus galvojimas apie maistą ir net kažkokių tai ritualų darymas. Taip pat gali būti miego sutrikimai, dirglumas, depresija. Labai dažnai pasireiškia sumažėjęs poreikis intymiems santykiams, jau nekalbant apie lytinius santykius. Taip pat gali būti fiziniai simptomai, išsekimas, hormonų disfunkcijos, vegetacinės nervų sistemos, kuri valdo vidaus organus ir užtikrina vidaus organų nervinę reguliaciją, sutrikimai, menstruacijų sutrikimai, nevaisingumą ir daugybė kitų simptomų. Ir būdinga šiems žmonėms labai stiprus noras kontroliuoti save ir savo aplinką. Taip pat šiems žmonėms, kurie serga nervinė anoreksija, jiems būdingas jausminis, emocinis susivaržymas arba priešingai gali būti impulsų kontrolės praradimas, jeigu nervinė anoreksija yra valymosi subtipo. Taip pat šiems žmonėms yra būdingas rigidiškas, tam tikras standartinis mąstymas. Taip pat gali būti sumažėjęs savęs efektyvumo jausmas. Gali būti nenoras ar baimė valgyti viešumoje. Ir aišku, labai būdingas pernelyg intensyvus ir sekinantis fizinis aktyvumas. Mes turim šiuo metu 2 nervinės anoreksijos tipus. Tai pirmas yra taip vadinamasis restrikcinis arba ribojantis tipas. Ir tada tas žmogus pažymė tais visais buvusiais simptomais, riboja savo maistą ir neturi persivalgymo ir valymosi elgesio bent 3 mėnesius. O kūno svorio kontrolės šie žmonės siekia badaudami, besilaikydami dietos arba fizinių pratimų būdu, bet ne valymosi būdu. Ir kitas tipas gali būti persivalgymo ir valymosi tipas. Kada 3 mėnesių laikotarpiu buvo pakartotinų persivalgymo ir valymosi epizodų, bet jie buvo tik tai nervinės anoreksijos struktūroje.
Mes paskui apie tai šnekėsim, kuo tai skiriasi nuo nervinės bulimijos. Kokie sunkumo lygiai yra nervinės anoreksijos? Tai švelni nervinė anoreksija, kai kūno masės indeksas yra daugiau už 17. Jeigu kūno masės indeksas tarp 16 ir 17 yra vidutinio sunkumo. Jeigu tarp 15 ir 16 yra sunki jau anoreksija. Ir aišku, jeigu yra mažesnis už 15, tai liga yra kraštutinai sunki ir kartais mirtina absoliučiai. Kokiais ypatumais pasižymi ši liga ir ją sergantys žmonės? Tai yra dar kartą atkaklus su maistu gaunamos energijos ribojimas. Intensyvi svorio priaugimo ar sustorėjimo baimė, arba elgesys, kuris būna nukreiptas į svorio sumažinimą, arba svorio priaugimo prevencija. Kad tik nepriaugčiau, viską darysiu, kad tik nepadėtų mano kūno formos ar svoris. Tie žmonės iškreiptai suvokia savo kūno formą ir svorį. Ir aišku, labai svarbus kriterijus - kūno svoris mažesnis už normalų. Atsižvelgiant į amžių, lytį, kūno konstituciją ir fizinę sveikatą. Taip pat svorio sumažėjimas tiem žmonėm gali sumažinti nerimą dėl sustorėjimo. Kai mažėja svoris, tas nerimas gali mažėti, bet ne visada. O sunkesniais atvejais svoris mažėja, o nerimas dėl sustorėjimo didėja, mėlyjei. Ir tokie atvejai taip pat gali būti mirtini. Ir sergantis asmuo gali nerimauti ne tik dėl viso savo kūno, bet ir atskirų jo dalių formų. Atrodo, kad šlaunys per storos, ar pilvas per didelis, ar veidas, ar kaklas. Ir kūno svoris ir formos nuolat matuojamos, o išvaizda sekama veidrodyje. Tačiau gali būti ir viso to baimė ir vengimas, gali žmogus vengti svertis ir vengti pažiūrėti į veidrodį. Sergančių nervinę anoreksiją asmenų savivertė tiesiogiai priklauso nuo kūno formų ir svorio. Tai yra vienintelis jiems matas, kiek aš esu vertingas, kiek esu lieknas, arba kuo daugiau siekiu lieknumo, o iš tikrųjų išsiekimo. Ir todėl svorio kritimas yra priimamas kaip laimėjimas, kaip geros savidisciplinos ženklas ir pasiekimas. O svorio priaugimas kaip savikontrolės nesėkmė. Todėl sergantys nervinę anoreksiją žmonės gali jaustis pranašesni už sergančius nervinę bulimiją. Nes tie, matai, impulsų savo nevaldo, o mes mokam save kontroliuoti. Ir tie specialistai, kurie dirba su priklausomybė, žino, kad priklausomi nuo narkotinių medžiagų žmonės kartais jaučiasi pranašesni už priklausomus nuo alkoholio. Kad tie dar vaikai, mes tai žinom, kas čia, koks yra gyvenimas. Taip pat tie žmonės, kurie serga anoreksija, jie gali pripažinti savo lieknumą, bet nesugeba matyti ir teisingai vertinti ligos pasiekmių. Jie pripažįsta, kad aš esu liekna arba lieknas, bet nemato, kas už to ir kas bus dėl to. Dažniausiai patys sergantieji pagalbos nesikreipia ir tai daro jų artimieji. Nes ši liga yra egosintoniška. Ligos simptomai sutampa su sergančių jie vertybėmis ir savastim. Jie savotiškai didžiuojasi tuo, kad patiria simptomus. Ir jie nemano, kad jie serga. Ir tai vyksta iki mirties. O jeigu jau ir kreipiasi, tai
dažniausiai dėl fizinių ir psichologinių ligos pasekmių, o ne dėl pačios ligos. Todėl pagalbos specialistai, tie, kurie teikia ją, turėtų būtinai pasiklausinėti ir artimųjų ir gauti iš jų informacijos, o ne tik iš pačio kliento. Kokie žmonės patiria riziką susirgti nervinę anoreksiją? Tai visų pirma, tie, kurie turi obsesinių polinkių ankstyvame amžiuje, vaikystėje, kurie labai tvarkingi, linkę į įkyrumus, įkyrias mintis ir įkyrius veiksmus. Taip pat tie, kurie patyrė nerimo sutrikimų vaikystėje, ankstyvame amžiuje. Tie paaugliai ir vaikai ir suaugę, kurie linkę sekti žiniasklaidos propaguojamo grožio standartais. Taip pat genetiniai faktoriai, tai yra pirmo laipsnių sergančiųjų anoreksija giminaičiai. Ir pačių sergančiųjų nervinę anoreksiją giminaičiai dažniau serga ir depresija, ir bipolinio sutrikimų. Ypatingai jeigu anoreksija yra valymosi tipo. Sergančių anoreksija smegenyse mes randam aiškių pokyčių neurovizualiniuose tyrimuose, jų smegenys kitokios šiek tiek. Bet iki šiol nėra aišku, ar tai yra ligos priežastis, ar jos pasekmė. Nes be jokios abejonės ir pasekmės apima viską, įskaitant smegenų pažeidimą. Ši liga, nervinė anoreksija, sukelia daugybę fiziologinių ir psichologinių komplikacijų, apie kurias esu padaręs kitą įrašą. Tačiau svarbu paminėti, kad mirtingumas nuo jos yra apie 5% per 10 metų. Iš kas 20 tas ligonis 10 metų bėgyje miršta. Ir tai yra jauniems žmonėms, tai yra jaunų žmonių liga. Ir šią ligą, nervinę anoreksiją, mes turėtum atskirti nuo panašios ligos, kuri vadinama vengiančio, ribojančio maitinimosi sutrikimas. Tai yra, ji prasideda vaikystėje arba net kūdikystėje ir pasižymi tai, kad tas asmuo turi sumažintą susidomėjimą maistu. Ir tas asmuo vengia maisto sensorinių charakteristikų, vaizdo, skonio, kvapo. Tas maistas jam svetimas, nedomina ir netruputį priešiškas. Ir tas asmuo turi perdėtą susirūpinimą, stiprų susirūpinimą dėl maitinimosi neigiamų pasekmių. Jeigu aš valgysiu, aš blogai jausiuosi. Jis nesidomi maistu, nenori maisto, vengia maisto net matyti, jį užuosti, jį ragauti. Ir jam atrodo, kad maitinimas jam sukels neigiamas pasekmes. Ir visa tai veda prie sumažėjusio maitinimosi. Ir tai yra žymaus kūno svorio sumažėjimo arba nepriaugimo vaikystėje, mitybos nepakankamumo. Dėl to atsiranda poreikis maitinti parenteraliai per veną ir taip toliau, arba naudoti specialius maistus ar maisto papildus. Ir aišku, labai blogėja žmogaus psichologinis ir socialinis funkcionavimas. Bet skirtingai nuo nervinės anoreksijos nėra baimės storėti ir nėra kompensacinio elgesio. Ir šita liga, jinai vienodai pasireiškia ir vyram, moterim, berniukam ir mergaitėm. Ir net jeigu ji eina kartu su autistinio spektro sutrikimu, berniukam pasireiškia dažniau. Ir dar viena liga,
kuri labai aktuali ir kur mes specializuojamės ją gydyti, padėti žmonėm, vesti juos keliu į sveikimą, yra nervinė bulimija. Ši liga turi labai aiškius diagnostinius kriterijus, labai aiškius požymius, kurie sako, kad žmogus serga ją. Tai yra pasikartojantis persivalgymo epizodai. Jie trunka iki 2 valandų ir jų metu suvalgomi didesni negu įprastai maisto kiekiai. Priepuolio metu taip pat prarandamas kontrolės jausmas. Tai yra jausmas, atsiranda, kad asmuo negali sustoti valgyti arba kontroliuoti tai, kiek valgo ir kaip valgo. Bet po priepuolio atsiranda pasikartojantis liguistas kompensacinis elgesys, skirtas užkirsti kelią svorio priaugimui. Tai yra, žmonės savo sukelia vėmimą, vartoja laisvinančius vaistus, badauja, atlieka intensyvius labai ir sunkius fizinius krūvius, sekinantis fiziniai pratimai, naudoja šlapimą varančius vaistus ir kitus vaistus. Ir dar vienas labai svarbus simptomas, kad šie žmonės save taip pat vertina labai stipriai priklausomai nuo kūno formos ir kūno svorio. Ir tam, kad mes galėtumėm diagnozuoti ligą, persivalgymo priepuoliai ir kompensuojantis elgesys turėtų pasireikšti bent kartą per savaitę 3 mėnesius. Ir tas valymasis, jis neturėtų būti tik tai anoreksijos struktūroje, nes tada mes jau diagnozuojame persivalgymo ir valymo anoreksiją. Jis turėtų būti pats savaime, o ne tik tai dėl svorio mažinimo. Kokie gali būti nervinės bulimijos sunkumo laipsniai? Tai bulimija gali būti švelni, kada pasireiškia nuo 1 iki 3 liguisto kompensacinio elgesio priepuoliai per savaitę. Gali būti vidutinio sunkumo 4-7 priepuoliai. Sunki bulimija, kai yra apie 2 kartus per dieną 8-13 priepuolių per savaitę. Ir kraštinai sunki, kai tokių priepuolių yra 14 arba daugiau. Persivalgymo priepuolis, jis turi būti būtinai apribotas laike iki 2 valandų ir kramsnojimas visą dieną arba valgymas visą dieną nėra persivalgymo priepuolis. Persivalgymas gali neapsiriboti viena vieta ir gali, pavyzdžiui, prasidėti kavinėje, o tęstis namuose. Ir labai svarbus kriterijus yra kontrolės pradimo jausmas. Sunku sustoti valgyti, sunku kontroliuoti maisto kiekį ir valgymo būdą. Tačiau tai nėra absoliuti. Ir valgymas gali sustoti, kai ateina kažkoks kitas žmogus ir pradeda matyti tai. Bet gali tęstis, kai su kitu žmogumi kalbama telefonu. Ir valgymas ir persivalgymas tęsiasi tol, kol sergantis žmogus pajunta didelį diskomfortą ir skausmą, kol negali jau tęsti dėl diskomforto ir skausmo. Ir persivalgymo priepuoliai, kaip taisyklė, yra labai slepiami. Dažniausiai persivalgymo priepuolius sukelia negatyvūs emociniai išgyvenimai. Tai yra bet koks jausmas, kurį žmogus priima labai kaip negatyvų. Ir tai labai subjektyvu, nebūtinai jis gali kilti adekvačioje situacijoje, gali būti vidinis jausmas, atsirandantis dėl vidinių pokyčių, bet tas jausmas, būtent tas bloga savijauta dažnai provokuoja priepuolį. Kiti priepuolį provokuojantis faktoriai gali būti, kaip ir persivalgymo atveju, prieš tai esantis maisto apribojimas. Negalima sergantiems valgymo sutrikimams
laikytis griežtų, labai ribojančių dietų. Taip pat gali būti stresas, taip pat gali būti atsiradusios mintys ir negatyvūs santykiai su savo kūno svoriu ar forma. Taip pat gali būti suaktyvėjęs negatyvūs santykiai su maistu arba net nuobodulys. Priepuolis gali laikinai sumažinti diskomfortą, lyg tai palengvinti kabutėse žmogui. Bet iš karto po to žmogus pradeda jaustis dar blogiau. Ir fiziškai, ir psichologiškai. Ir, aišku, krenta jo savęs vertinimas. Dažniausias ir ryškiausias valymosi elgesys nervinės bulimijos atveju yra sau sukeltas vėmimas. Ir pradžioje jis gali sumažinti diskomfortą, tarsi palengvėti kabutėse ir jaudinimas dėl svorio prieaugimo. Tačiau neretai vėmimas tampa savitikslis. Jau nereikia dėl nieko jaudintis, aš tiesiog jaučiuosi, kad blogai tipo kabutėse jaučiuosi ir vėmiu tam, kad palengvėtų vėlgi kabutėse. Ir tada asmuo persivalgo tam, kad vemtų ir gali vemti suvalgęs net palyginus mažus maisto kiekius. Vėmimui gali būti naudojami pirštai, tačiau vėliau formuojasi valingas vėmimo refleksas. Žmogus gali sau sukelti vėmimą be jokių didelių stimulų. Ir tai jau labai disfunkciška. Taip pat žmogus gali vartoti laisvinamuosius vaistus, gali vartoti klizmas, nors klizmas kaip vienintelė priemonė vartoja mažai žmonių. Taip pat žmogus gali svorio prieaugimo prevencijai naudoti skydliaukės hormonus, šlapimą varančius vaistus. O sergantys cukriniu diabetu, kas yra labai blogai, sumažina insulino dozes tam, kad sumažinti maisto pasisavinimą. Taip pat sergantys nervinę bulimiją asmenys gali naudoti fizinius pratimus siekiant sumažinti kūno svorį. Ir tie pratimai gali būti daromi vietoje kitų svarbių veiklų. Jie būna per daug intensyvūs, gali būti tęsiami, net esant fiziniams pažeidimams ir stipriems skausmams. Kitas svarbus kriterijus yra pernelyg didelis dėmesys savo kūno formai ir svoriui. Ir žmogiškosios savivertės susiejimas su tuo, su kūno svoriu ir forma. Ir sergantys asmenys bijo priaugti svorio, nori sumažinti kūno svorį ir nėra patenkinti savo kūnai. Tai panašu į nervinės anoreksijos atvejus, tačiau bulimija nustatoma, jeigu visi šitie simptomai neapsiriboja nervinė anoreksija. Ir kalbant apie rizikas, tai didelę riziką susirgti nervinę bulimiją turi asmenys, turintys pergyvenimų dėl savo kūno svorio vaikystėje. Arba buvo antsvoris, arba kažkas vaikai tyčiojasi. Arba tėtis arba mama šaipydavosi iš žmonių su antsvoriu. Labai kviečiu šito nedaryti niekada. Net kai mes nekalbam apie vaikų antsvorį arba kūno formas, kai kalbam tik apie kitus, o kokia stora, jau jinai priaugo svorio. Kaip ji taip gali? Vaikai mūsų girdi ir pritaiko savo. Taip pat įvystosi tiem vaikam, kurių buvo gana ankstyvas brendimas. Taip pat tiem, kurių savivertė žemesnė. Taip pat asmenys, kurie vaikystėje patyrė socialinį nerimą arba kitų nerimo sutrikimų. Taip pat asmenys linkę sekti
tais vadinamaisiais grožio standartais propaguojamai žiniasklaidoje. Taip pat dažniau nervinė bulimija serga seksualinės ir fizinės prievartos aukos. Tai mes matom klinikinėje praktikoje tai. Taip pat yra duomenų, kad nervinė bulimija gali persiduoti šeimose genetiškai. Ir mes visada turim kuo greičiau gydyti, nes kuo daugiau psichopatologijos, tuo yra sunkesnė prognozė. Ir kalbant apie nervinės bulimijos komplikacijas, jis sukelia daugybę fiziologinių ir psichologinių pasekmių. Ir aš esu padaręs apie tai atskirą vaizdo įrašą. Tačiau svarbu pabrėžti, kad mirtingumas nuo bulimijos siekia apie 2% per 10 metų. Tai yra kas 50 sergantis nervinė bulimija miršta 10 metų laikotarpį. Ir 10–15% sergančių nervinę bulimiją pereina į nervinę anoreksiją ir priešingai. Ir gali būti net keletas tokių perėjimų. Ir tada liga, kaip valgymo sutrikimas, yra viena, bet jų pasireiškimai skiriasi. Sergantiems bulimija yra padidėjusi rizika pradėti piktnaudžiauti alkoholiu arba kitomis svaiginančiomis medžiagomis ir tapti priklausomais nuo jų. Todėl šią prasme reikėtų būti labai budriems, alkoholio kiekį labai riboti, o kitų svaigalų vengti iš viso. Jeigu sergantis asmuo turi rimtų psichologinių traumų, kaip, pavyzdžiui, išnaudojimas vaikystėje, labai svarbu pradėti terapiją ir šių sutrikimų atžvilgiu, remiantis efektyviais, veiksmingais ir moksliškai įrodytais metodais. Kai kurie sergantys nervinę bulimiją asmenys nustoja valytis, tačiau išlieka persivalgymo priepuoliai. Nervinė bulimija yra pasikartojantis, tačiau turintis tendenciją sirpti su amžiumi sutrikimas. Ir labai svarbu pasiekti remisiją. Ir jeigu tai pasiseka padaryti ir remisija siekia 1 metus ar ilgiau, tai yra geresnės prognozės ženklas. Taigi, čia pateikiau 4 dažniausių valgymo sutrikimų bruožus ir simptomus. Jeigu šie simptomai vargina jūs arba jūsų artimuosius, tikrai patariu kreiptis pagalbos. Valgymo sutrikimų eiga yra sunki, pasekmės liūdnos. Jie dažniausiai patys nepraeina, o asmenų juos patiriančių būklė labai dažnai tik blogėja. Tai labai specifinės ligos, gana stipriai besiskiriančios nuo kitų psichikos ligų. Todėl labai rekomenduoju kreiptis į profesionalus, kurie specializuojasi valgymo sutrikimų gydyme. Labai noriu kreiptis į artimuosius, kreipiuosi į jūs, mielieji. Kaip pabrėžiau šiame įraše, labai dažnai patys sergantys asmenys ne tik nesikreipia pagalbos, bet ir nenori pripažinti akivaizdžios, labai žalojančios ir fiziškai, ir psichologiškai ligos. Nenori pripažinti, kad jie serga. Jeigu tik jaučiate, kad jūsų pagalbos neužtenka savo artimam žmogui, kuris turi šią ligą, labai paskatinkime sergančius asmenius kreiptis specializuotos pagalbos. Nepalikime jų vienų, net jeigu jie labai to prašo. Šiuo metu yra visas spektras psichoterapinių metodų ir kitų priemonių, kurie gali padėti
žmonėms ne tik pasijausti geriau, bet ir pasveikti, visai pasveikti. Tai reikia šiomis priemonėmis pasinaudoti. To ir linkiu labai.